Artėjant Kalėdoms visus lyg virusas apima kalėdinė nuotaika, kurią norisi perkelti ir ant šventinio stalo. Tačiau indų stalo dekoro elementų ir mielų kalėdinių detalių pasirinkimas toks didelis, kad net akys raipsta, tad Nijolė nusprendžia pagalbos paprašyti pas profesionalią dekoratorę Kristiną, su kuria viename didžiausių prekybos centrų Kaune leidžiasi į kalėdinio stalo serviravimui bei dekoravimui reikalingų atributų paieškas. Sveiki, Kristina. Esu Nijolė. Tai turiu tokį esminį vieną didelį ir labai svarbų klausimą. Nuo ko prasideda kalėdinio stalo dekoravimas? Manau, pirmiausia, tai reikėtų atsižvelgti, koks jums stilius patinka, kokios spalvos, kokį stilių mėgstate galbūt arba turite namuose. Pasak dekoratorės Kristinos, niekada nesuklysite pasirinkę Tonjano firmos miško spalvų indų derinius ar klasikinio ar funkcionalaus stiliaus baltus Chmielov porcelianinius indus, dekoruotus aukso ar sidabro elementais, kurie beje Nijolei patinka labiausiai. Na, o jeigu mėgstate iššūkius ir netradicinius sprendimus, žaismingumo ir modernumo šventiniam stalui suteiksite, pasirinkę ryškę Perfetto Leaf Vines kolekciją, kuri išsiskiria baltos ir turkio spalvų deriniu, bei įmantriu reliefiniu lapų motyvu. Pasak Kristinos, ypatingoms progoms, ypač kalėdoms, kiekviena šeimininkė turėtų turėti bent vieną, tačiau kokybišką porcelianinį servizą, kuris, nepamirškite, turėtų derėti ir prie jūsų namų interjero. Klasikiniais raštais puoštos Tonjanas spalvotos taurės, kurios pasižymi prabanga ir retro stiliaus detalėmis, ypatingai papuoš jūsų šventinį stalą. Mėgstantys eleganciją ir rafinuotumą, nebejotinai gali rinktis vienos garsiausių Vokietijos gamintojų Leonardo gaminius. Kokybiškos skaidraus lygaus stiklo taurės tiks kone prie kiekvieno indų servizo. Na, o išskirtinių spalvų ir dizaino stiklinės Swing padės sukurti modernų stalo dekorą. Jeigu išsirinkote indus, kuriuose patieksite šventinės vaišės bei gėrimus, nepamirškite prie jų priderinti ir stalo įrankių. Įrankių begalės, pasirinkimo turim labai daug. Šiais laikais galim pirkti viską iš eilės. Bet kaipgi išsirinkti savo tinkamiausią? Šiaip tikrai siūlyčiau nerūdijančio plieno. Ai, tokių dar yra? Taip, yra tikrai tokių, kurie tikrai nesusidėvi taip lengvai ir paprastai. Ir vėlgi, jeigu renkamės klasiką, tai renkamės klasiką. Jeigu renkamės kažką šiek tiek kitaip moderno, tai kodėlgi ne tokius. Na, o jeigu reikia prabangių, tai galim rinktis auksuotus, paauksuotus, pasidabruotus. Tiks prie mano variantą. Taip, tikrai prie taip. Mano likščių, kurias susirinkau. Taigi, tiek Nijolė, tiek ir Kristina rodos išsirinko ne tik indus, taures, bet ir stalo įrankius. Belieka surasti dar kelias kalėdinio stalo dekoracijas. Kristina visų pirma patarė neapkrauti stalo ir rinktis tokias kalėdinės dekoracijas, kurios derėtų tarpusavyje. Kristina, rodos viską išsirinkom, ko reikia kalėdiniam stalui. Atėjo laikas jį gražiai ir šventiškai padekoruoti. Būtinai, bėgam. Keliaujam. Kągi, Nijolė su Kristina iš gausybės asortimento esančio parduotuvėje išsirinko kiekvienai savo artimiausią kalėdinio stalo serviravimui reikalingą atributiką. Dabar belieka įvertinti kiekvienos darbo vaisius. Beliko aptarti vieną ir matyti ir mano galvą svarbu, itin svarbu dalyką, vis dėlto kokias staltiesias mes turėtume derinti prie tokių stilių skirtingų dviejų. Tarkim, klasikiniam, tai tikrai siūlyčiau švarią baltą staltiesę. Arba galimas sluoksniavimas, dviejų spalvų taikymas. Moderniam galim rinktis staltiesių sluoksniavimo arba netgi tiesiog dekoratyvinius staltiesėlių sluoksniavimo. Padėkliukų dekoravimo. Taip. Kaip jūs ir pasirinkote. Taip. Nijolė pasirinko porcelianinį auksu spindintį klasikinį indų servizą. Jį įsitikinus, kad ši klasika visuomet suskamba. Na, o Kristina pasirinko modernų perfeto porcelianą, paįvairintą gamtos tekstūromis bei ryškia turkio spalva. Abi, kaip susitarusios, pasirinko nors skirtingų dizainų, tačiau italų dizaino mados ir maisto kultūrą atspindinčius stalo įrankius. Kągi, detaliai po detalės ir galime stebėti, kaip TV ekranuose gimsta du skirtingi, tačiau abu neįtikėtino grožio kalėdinio stalo dekorai. Kaip ir visos detalės vietoje, pagal mane tik tai va, kur šitas gėlytės dėti, nežinau. Kristina pasiūlo rožės panaudoti kaip žvakidės dekorą. Nijolė lieka nustebinta ir sužavėta jos patarimu. Dar keletas svarbių akcentų tiek ant vienos, tiek ant kitos stalo ir galime grožėtis rezultatu. Nijolė, aš padekoravau stalą turkio spalva.
žiemos spalva, melsva, šalta. Mhm. Tai yra modernas. Atkartoju gamtos niuansus ir su taurių kojelėm, su švelniais linkiais ir augalų motyvais. Sakyčiau, neblogai kavos. Galim pažiūrėti, ką tu padarei? Reikim. Tavo stalas labai gražiai atrodo. Ačiū. Bet turiu porą pastabų. Tarkim, lėkštėse atrodo šiek tiek per daug dekoro elementų. Ir jie netgi užstoja mūsų gražius įrankius. Kavos puodelio aselė turėtų būti atsukta dešinė. Į dešinę pusę. Ir šaukštelis taipogi už puodelio. Ir taurės eina nuo didžiausios iki mažiausios iš kairės į dešinę. Menknyks. Pataisoma. Ačiū labai. Ačiū tau labai, Kristina, už nuostabias idėjas, už šventinio stalo dekoravimo idėjas. Aš savo klaidą supratau ir manau, kad kiekviena, kuri kartu su mumis dabar žiūrėjote mūsų laidą, supratote, kaip teisingai pagal visus etiketo reikalavimus pasiruošti ir papuošti savo šventinį kalėdinį stalą. Taip pat, mielosios, nepamirškite, kad žvakidės ir žvakės taip pat neatsiejamos kalėdų stalo puošybos detalės, kurios padės sukurti namų jaukumą ir leis džiaugtis pačia gražiausia metų švente.